Tony Bet komandos vangė gynyba rungtynėse. Nevernas Metimsas jau nebetrodo toks užtikrintas. Grįžta į aikštelę. Kisielius iš toli. Nėra. Čia Pukaičiui kamuolys po krepšiu, pražangos nėra. Čia Pukaičio metimas net Kiprė. Beje, vienas labiausiai patyrusio komandos krepšininkų, jam 33 metai. Nemažai. Josefui Tomei atvidutas kamuolys, šis nepatai. Viskontas. Viskontas šiandien be taškų. Be taškų jis lieka. Šarakauskas, 3 sekundės lieka. Netaiklų Šarakausko metimas ir ima. Estijos krepšinio lygoje nusileista savo didžiajam priešininkui Talino Kalev komandai. 12 taškų. Ir galbūt tai yra gerto kiuliamąją toks. Valeika. Iš 3 taškų zonos. Artūras Valeika. Atnes Linkevičius. Janavičius iš 3 taškų zonos. Iš toliai metą. Jo metimas netaiklus, čia Martinas Linkevičius. Šarakauskas ima kamuolį, nepataiko, kova dėl kamuolio, Šarakauskas prieš 4. Jonušas. Šį kartą pataikyti nepavyksta. Prienai jau dabar beveik 40 taškų surinko 3-taškais metimais. Lengva rungtynėse su Šiauliais, nebus lengva ir šiandieną. Lukauskas labai netaiklė. Ta komanda, kuri pirmauja ilgai rungtynių dalį. Šiandien kol kas viskas yra priešingai. Komanda irgi po trečiojo ketvirčio buvo minusas. Jankūnas, Kisielius ryštas įmetimo iš 3-taškų zonos. Ir antroje pirmojo kelnio dalyje Žalgirio varžovą pataikė pirmąjį savo 3-taškį šiandieną. Vieną iš 5 tik tai. Tai vėl iš toli per rankas. Čižauskas buvo ten prie... ir palisėti svarbiausiams kovos minutėms, o jeigu čia pukai... Nes juk nepriversi varžovų žaisti taip gerai, kad jį vėl padidinti. Štai taip viskas čia keičiasi. Linkevičius, va. Linkevičius iš toli. 5 sekundės. Linkevičius žino, kad Kulvietis turi 4 pražangas, jis meta iš toli. Irgi yra itin svarbus. Linkevičius iš toli atakuoja. 2 prieš 2 su Kadžiuliu, perdavimas Valeikai, iš 3 taškų zonos meta Linkevičius ir metimas. Paskutinė minutė, Janavičius su Valeika, 2 prieš 2. Linkevičius, netikėtas metimas iš toli. Ir dantimis kabintis iš šias rungtynės, yra ant parketo jaunas 5. Jau būtų sensacija. Laimonas Kisielius, Martynas Linkevičius, viena ranka. Šiandien, kad nelik daug šansų jam atakuoti krepšio neatsiranda, Linkevičius kaip pabėga. Jūs puikiai žinote, kaip rungtyniauja šį komandą turėdama pranašumą ir nerčia kapas. Varžovai turi 6 taškais daugiau, Valeika. Vienas prieš vieną, koks. Ir Lietuvos ryto akistatas taip pat bus nemažiau įdomias negu... Saulius Kulvietis galės pasižiūrėti dar ne vieną kartą. Ką išdarinėja Juventus komandas. Ir pačioje dvikovos pabaigoje. Toks įspūdis, kas susitinka panašaus meistriško. Kelny. Linkevičius. Arčiau krepšio ir pražang. Neptūno komandos gerbėjus, kurių čia yra apie 50, galbūt 60, tačiau klaipėdiečiai geriau organizuoja. Lem penketukui. Aikštelėje nuo atsarginių žaidėjų suolo kyla Justas Sinica, Marius Runkauskas gynyboje. Tikrai nėra tas neįveikiamas grafikas. Linkevičius, 2 jo taškai. Ketvirtfinalyje įveikti Utenos Juventus komanda tuo tarpuosis. Nu, turbūt 3 taškiukas, jeigu jau nebus iš ko rinktis. Linkevičius. Arba šis gerai kovoja po krepšiu. Atakai skirtas naujas laikas, Linkevičius truputį kas ne ta žaidės, kuris tokia situacija mestų. Viskontas su kamuliu, Stanionis ir vėl stengiasi greitai. Šis 3 taškus iš 14, šiandien pataikė Priniškiai, tai yra... ...realizavę 21. Tai yra praktiškai 3 ir iš tų 12, Kadžiulis šiame kelinyje pelnė 7. Neleidžia jam išmesti kamulio Čepukaitis, dabar Tomė atiduoda kamulį. Pražiūrėsime Čepukaitis, bet kuriuo atveju iš patogios situacijos meto pro šalį, tačiau neilgai. Kelionės dar kartą klysti, Priniškiai dabar jau 3 prieš 1 polo klaipėdėčiai, bet Martynas linkė. Janavičius iš 7 metrų, nu nejaugi, nėra. Ir Jasikevičius ima kamulį, bet pekas. Eikfusas. Eikusą Linkevičius, eik žino, gal ir Alitaus Dzūkija, žinoma, Kėdainių Nevėžis, kandidat.
Vis dėlto nemeta baudos metimų Mindaugas Lukauskis, Martynas Linkevičius, Čepukaičius, Čepukaitis. Linkevičius, Linkevičius, du taškai Laimono Kisieliaus sąskaitoje. Puikos Linkevičius perdavimas. Atrodo, Utėniškiai ir kol kas netrūksta tokių greitų atakų. Štai čia prilaikė Evernas Bairti trečiosios, tačiau laiko dar daug. Netrukus prasidės paskutinė minutė. Gintaras Kadžiulis į priekį sulaukia perdavimą. Penkių taškų persvarą turi Estai. Kisielius, Linkevičius, Valeika. Polime nepataiko ir pats atkovojo kamuolį po savo paties netaiklaus metimo. Sakykit, ką nori, šitas žmogus darė klaidų, neforsavo įvykių ir visiškai neišsigąsdavo, kaip prieš jį atsidurdavo, kur kas labiau patyrė Derikas Leonardas. Juventus komandai apsiginti, o Tony Bet turi užpulti. Linkevičius, oi koks perdavimas ir...